Sveiki gyvi. Taigi, atėjo, ilgai laukta tiesos akimirka. Šiandieną čia aš jums papasakosiu apie įžymiojo Dakaro skrydžio pasekmes. 500 meters, Ypsilon right, over the crest, leave the main track, less visible, going down, careful. Oh, shit. Okay? Tai Haliuksas yra štai čia, tai yra pirma diena, kada mes jį pradėjome išrinkinėti. Ir turiu gerų žinių. Kad atstatyti Haliuksą bus brangus projektas, tai aš tą žinojau visada, žinau ir dabar. Bet turbūt esmė pagrindinė yra ta, kad Haliukso rėmas yra, negaliu sakyti 100%, bet 90%, kad jisai yra tvarkoj ir nepaliestas. Štai čia jūs matote Haliukso pirmąjį arba tikrąjį veidą. Kai jisai konstruojasi ir kai jisai darosi, jisai ant tikrojo veido turi uždėtą kaukę, kuri, jinai kaip buferis, kaip deformacinė zona specialiai padaryta tam, kad avarijos atveju nepažeistum automobilio. Tai štai čia jūs matote rėmą, kuris yra net turbūt neįbrėžtas. O štai čia turite kaukę, tiksliau turime kaukę, kuri dedasi va štai šitas vietas. Čik, čik. Ir tada ant jo montuojasi priekis, čia dedasi radiatoriai, žibintai, sparnai ir visi kiti reikalai. Smūgio atveju kaukė arba veidas deformuojasi, tokia jos yra paskirtis, tam, kad rėmas išliktų sveikas. Tai štai. Čia tikrai stipriai sulankstyta konstrukcija, jinai padarė savo darbą, rėmas yra visiškai sveikas. Be to, štai čia jūs matote automobilio Haliukso apatinės virtis. Štai va šitas virtis. Čia yra visos 4 virtis, visos 4 yra sulankstytos. Kitaip tariant, kada mes su Haliuksu skrydome, mes kritome ant automobilio priekio ir natūralu, kad smūgį gavo priekiniai ratai. Buvo milžiniškas smūgis. Priekiu ir priekiniais ratais, kas vyksta tokiu metu, štai šitos virtis, jos linko, ratai keliavo į vidų, ta prasme, vienas atsitrenkė net į rėmą su padanga, kitas nepasiekė, bet vienaip ar kitaip linko priekinės virtis, nes smūgis buvo milžiniškas, bet jos ir yra sukonstruotos tam, kad prie ypatingai didelių smūgių jos linktų, bet rėmas išliktų sveikas. Tas pats gavosi ir su galiniais ratais, kadangi automobilis krito ant priekio, paskui krito ant galo. Tai paskui nukeliausime prie galo ir papasakosiu, kas nutiko tenai. Arba netgi galima keliauti ir pasižiūrėti. Štai čia jūs matote Haliukso rėmą iš galinės dalies. Jisai yra irgi, net neįbrėžtas. Tai vėlgi ta pati istorija. Automobilis krito pradžio ant priekio, paskui ant galo. Tai čia yra tokios atramos, kurios laiko sparnus. Čia yra ratai ir vėlgi tos pačios apatinės virtis, kurios dabar yra pakeistos naujomis, bet jos lygiai taip pat linko, dėl to, kad smūgis į ratus buvo labai didelis. Tai rėmas irgi išliko visiškai sveikas, užlinko tik tai duslintuvų galai, kurie iš esmės irgi keičiasi. Tai tame mes didelės bėdos nematom. Taigi šiuo metu mes išsirinkinėjame Haliuksą. Darome sąrašą detalių, štai matau, jisai yra čia, šiuo metu yra 38 punktai, čia yra surašytas detalės pavadinimas, taisoma, netaisoma ir taip toliau, kiek vienetų. Ir tokiu atveju turėsime visiškai pilną sąrašą, siunčiame užsakymą į Toyota Gazoo Racing ir laukiame detalių. Kas turi būti tvarkoma, tvarkosi, kas turi būti perrengta, persirenka, kas turi būti keičiama, bus pakeista. Tai principas turbūt toksai. Dar vienas labai svarbus dalykas yra rėmas,
kad būtume visiškai tikri, mes turėsime su lazerio pagalba išsimatuoti įstrižai, nes mes žinome, kokie duomenys turi būti. Tai mes tiesiog pasitikrinsim pačius pagrindinius geometrinius Haliuxo taškus tam, kad būtų visiškai tikriem, kad viskas būtų gerai. Nu ir tada natūralu, be to visi pagrindiniai agregatai, jie bus išimti, jie bus tikrinami tiek mechaniškai, tiek dėl skilimų ir taip toliau. Kadangi automobilis patyrė tikrai didelės perkrovas, tai turėsime viską patikrinti, kad kitose lenktynėse kažkas neišlystų. To tikrai labai bijočiau. Čia mes matome truputį karbono ir kevlaro krūvą, brangę karbono ir kevlaro krūvą. Tai yra tos detalės, kurios padaro išvaizdą, kad tai yra tas raumeningas Haliuxas. Tai va taip, jos čionai tikrai yra nukentėjusios, yra lūžusių detalių, dalis iš jų greičiausiai iškeliaus arba į aukcioną, arba bus parduotos kaip istorijos dalis. Na, o mes tikiuosi galėsime iš to arba prisidėję nupirkti naujas tokias pačias detalės ir atstatyti šį automobilį.